praeitą laidą buvot ant iškritimo ribos, o šiandien taip debiutavot. Kaip jaučiatės? Super, puikiai. Puikiai. Bet jūs mum matyta, klausykit, kaip jums reportažas? Koks reportažas? Dabar gerai bus? Kaip galvojat? Gerai? Na, o praeitas? Nu, pasakykit savo nuomonę apie mūsų porą. Nu, būkit gera. Nu, pasakykit. Po visko. Nu, gerai. Tai ar sunkiai išsirinko dainą, kodėl būtent šita šalis? Nu, taip sušaukėm, kaip ir policijos departamente pridera. Sušaukėm visus, reiškia, žmonės, kurie atsakingi už choro įvaizdį ir muziką, į susirinkimą ir išrinkome taip dainą. Nes, nu, mus labai sukritikavo praeitą pasirodymą, todėl, kad mes atseit labai pasirinkom liūdną dainą ir mes labai liūdnai atrodėm ir kad čia pagrabus reikėjo mum nešti. Mum tas žmogiukas mažas, jis labai simpatiškas, jis tikriausiai užpavydėjo, kad mes geriau pasirodėm už jo chorą, ten atsivežta iš kažkur, tai neaišku, ten. Tai jis mums davė 7 balus ir mes labai mes atsilikom nuo visur ir esam dabar, tai yra ne dabar, o reiškia, po tos laidos lentelės gale. Nu, dabar mes pasirinkom tokį kūrinį, kuris... Todėl, kad mes patys esam tokie temperamentingi ir linksmi žmonės. Galų gale mes norim įvairumo. Šitaip, mes mūsų galimybės neišsimamo, žinokit. Mes dar jums parodysim, jeigu jūs mus žiūrovai mėlėjai, už mus balsuosit ir mus paliksit. Ar buvo toks spyris jūs pakalį praeitą laidą? Buvo ant iškritimo ribos. Jo. Kaip ir mes kiekvieną kartą stengiamės pasirodyti labai gerai ir nesureikšinam tokių dalykų, nes mes atėjom čia tiesiog geros nuotaikos vedinė. Tai nesureikšinam tokių dalykų. Krisi, nekrisi, mes turim ateiti ir pasirodyti pilna dušė, kaip sakant, nuo širdies. Mes taip stengiamės ir taip visada pasirodom. Na, meilės tema praeitą kartą buvo labai mūsų dramatiška, bet meilėje yra visko. Ir džiaugsmo, ir dramos, ir ašarų, ir šipsenų, ir nevilties, ir taip toliau. Taip, kad meilė tikrai yra toks nuostabus dalykas. Va, ir mes gavom labai blogus balus. Tai vat, kažkaip, kaip čia dabar bus šiandien, kai sumuosis 2 laidų rezultatas, tikrai yra neaišku. O tikrai mes čia leidžiam puikiai laiką, mes nenorim kristi, mes norim eiti toliau, pirmin, mes visi labai susidraugavom. Va, ir norim dar lik projekte. Balsuokit už policijos chorą. Mes tikrai labai, labai stengiamės. Ir jie puikų žmonės. Ko jūs juokate dabar? Jis Antaną. Antanas va. Grimuoja. Nu, tai dabar jūs šnekiu. Aš jau pasakiau.